Vargu ar nors vienas istorikas sulaukė tiek daug dėmesio ir įtarumo dėl faktų klastojimo kaip Teodoras Narbutas. Sklandė kalbos, kad jis praplėsdavo rašytinių šaltinių informaciją arba pateikdavo, kaip norėdavo. Tikriausiai toks mokslininkų nepasitikėjimas ir netikėjimas Narbuto parašyta istorija priverčia susimastyti dėl pagonių šventyklos egzistavimo. Iš tiesų, daugelis istorikų atradę vieną ar kitą dokumentą kelia hipotezes ir pateikia diskutuotinas interpretacijas. Taigi, kaip iš tikro Narbutas rinko medžiagą ir ją publikavo? Teodoras Narbutas savo tą didelę gyvenimo dalį paskyrė visokiais būdais ieškodamas Lietuvos istorijos šaltinių. Iš Karaliaučiaus archyvo, iš Rygos archyvo, iš įvairių spausdintų tuo metu šaltinių. Tai buvo fanatiškai atsidėjęs žmogus Lietuvos istorijai. Tiesa, reikia pripažinti, kad jam trūko stygo profesionalumo, nebuvo baigęs istorijos mokslų, buvo inžinierius, karo inžinierius pagal specialybę, nemokėjo gerai lietuvių kalbos, nedirbo archyvuose arba dirbo labai mažai, buvo lengvatikis, pagal savo pažiūras buvo be abejonės romantikas ir negebėjo atlikti kritiško šaltinio analizės. Nemažas kiekis tekstų, kurie iš tiesų yra falsifikatai, ypatingai aš tai galėčiau pasakyti apie 1397 metų taip vadinamą Kyburgo dienoraštį, jam tiesiog buvo pateikti, paduoti ir jis, nenorėdamas, kad tai prapultų, manydamas labai pagristai, kad mes esame dar tik Lietuvos istorijos tyrimų pradžioje, šaltiniotūros pradžioje, jis tokius dalykus skelbdavo, publikuodavo. Ir tokie dalykai yra išlikę. Ir ne vienas Kyburgo dienoraštis, yra tas vadinamas raudonės metraštis, tačiau dėl raudonės metraščių galėčiau pasakyti, kad tai nėra jokio pagrindo teikti, kad tai falsifikatas skirtingai nei kad Kyburgo atveju. Nes tai, kas yra ten teigiama, iš tiesų dar Juozas Jurginis yra labai teisingai pasakęs. Jeigu Narbutas būtų sufalsifikavęs raudonės metraštį, tai būtų nesuprantamas dalykas. Narbutui tiko, jis buvo šalininkas lietuvių kilmės iš rumėnų, reiškia teorijas, kaip po tokios. Tuo tarpu raudonės taip vadiname metraštyje, kalbame apie lietuvių kunigaišių kilmę iš rusų. Reiškia, iš Žemaitijos ir taip, apie vietinę kilmę kaip tokią, tai visiškai kertasi su Narbuto įsivaizdavimu kaip tokiu. Nėra apie Joris, kai tiesiog jisai publikavo tai, ką buvo radęs. Ir netgi ta darbo dalis, kurioje jis publikavo šitą vadinamą raudonės metraščią, pavadinta Dievai, didžiavyriai ir taip toliau. Ir jis ten rašo, kad aš netikiu tais visais dalykais, kurie čia publikuojami, bet kad tai neprapultų, kad būtų galima daugiau tos dalykus analizuoti, aš jau šiai įdėtų. Tai štai, tokia yra maždaug iš principo situacija ir Narbuto kiekvienas tekstas, kuris yra paskelbęs, nusipelno atskiro monografinio ištyrimo ir Narbutas pats kaip istorikas, labai kontroversiškas, labai įdomus, iš esmės savo pažiūromis, savo darbo metodais priklausantis praeitą epochai Lietuvos didžiai kunigaikštystei. Jis labiau panašus į Motiejų Strijkovskį, o nesakykime, netgi to paties metų istoriką Mykolą Balinskį, jis nusipelno monografijos atskiros studijos. Jam pavyko sukurti išplėtotą lietuvių tautos istorijos vaizdą, sakykime, tokį vadinamą didįjį naratyvą, kur lietuvių tauta, Lietuvos didžioji kunigaikštystė parodomas kaip savarankiškas politinis subjektas. Ir antra, tai svarbu yra tai, kad jis siekė parodyti, pagrysti pagoniškosios kultūros, arba, sakykime, tos stabmeldiškosios kultūros egzistavimą, savarankiškos kultūros egzistavimą. Nors, aišku, čia irgi yra paradoksas, jis siejo ją su antikiniais dievais, kas kita vertus paneigtų kaip savarankiškosios dievybių sistemos egzistavimą, kaip po tokį. Narbutas mėgino atkurti senosios mūsų tautos vaizdą. Reikia pripažinti, šis žmogus įdėjo daug pastangų, nes XIX amžiaus pradžios Lietuvoje dar nebuvo istorijos mokslo, tik užuomazgos. Kitose Europos šalyse taip pat buvo paplitę falsifikatai. Nėra ko stebėtis, jeigu suklastoti dokumentai pateko ir į Narbuto rankas. Tie lietuviškai Rivijos kronikos įrašai,
lietuviškai perkeltinė prasme, jie yra lutinų kalba. Apie Lietuvos istoriją. Taip, apie Lietuvos istoriją. Jie tikrai nepriklauso Teodoro Narbuto rankai. Čia netgi neverta dabar daryti naujos tos analizės. Tačiau, reiškia, matote, kaip aš ir dėšiau, nustatymas arba pagrindimas įrodymas, kad tų įrašų autorius nėra Teodoras Narbutas, anaip to neišsprendžia jokios problemos. Tiesiog parodo, kad ne Teodoras Narbutas yra jų autorius. Tačiau jų tikroviškumas arba tų įrašų istoriškumas, arba kitaip kalbant, ar jie iš tiesų yra paimti iš taip vadinamos 16 amžiaus Vilniaus vaito Augustino Rotundo Meleskio kronikus, lieka atviras. Grafologinė ekspertizė čia šitų klausimų išspręsti negali. Reikia tyrimus plėtoti kitą kryptimį, kiek tai yra įmanoma, o iš tiesų tenka jau keletą metų tuos dalykus tyrinėti ir galiu pasakyti, kad yra ir tam tikros ribos. Tai yra pirma, aiškintis toliau Rotundo istorijos arba kronikos klausimą. Taip, tai yra labai apriboti dalykai, kadangi, žinote, Nesvyžiaus archyvas, Nesvyžiaus biblioteka, kaip fondas, išblaškytas yra. Išblaškytas dalis Lenkijoje, dalis Rusijoje, kai kurie dalykai Baltarusijoje yra išlikę. Tačiau, aišku, galbūt pasitelkus į pagalbą istoriką Kęstutį Gudmantą, kuris labai puikiai pastaruoju metu dirba su 16 amžiaus Lietuvos metrašiais, juos analizuoja, aiškina tam tikrus, reiškia, šaltiniotyrinius dalykus ir labai kompetentingai, išsamei aiškina galbūt kartu sutelkusi, kad būtų galima pasistumėti toliau, negu kad man pačiam yra pavykę tuo vadinamosios Rotundo kronikos arba istorijos klausimų. Taip, tai yra vienas dalykas. Na, o antras dalykas, be abejonės, reikia toliau plėtoti tų objektų, apie kuriuos kalba tie vadinami lietuviškai fragmentai analizė. Kalbame apie Vytauto genealogiją, apie Vytauto šeimyną, kalbame apie Mindaugo tyrimus. Čia, aišku, yra galimybės labai ribotos. Šaltinių bazė daugmaž yra pakankamai apibrėžta, aiškiai jau labai seniai, ir pateikti kažkokias tai naujas interpretacijas, kurios padėtų išspręsti, ar tai yra tikroviškos informacijos apie Mindaugo antkapį, apie Julijonos ten mirties metus, yra sudėtinga tą padaryti. Tačiau, sakykime, galime analizuoti toliau, tirti katedros klausimus, analizuoti Knakfoso gyvenimą ir kūrybą, ar tikrai Knakfoso sūnus galėjo tokius, reiškia, piešinius Teodorui Narbutui parduoti, ar jis juos turėjo. Reikėtų tirti Knakfusą, Martyną Knakfusą, jo biografiją, jo sūnaus gyvenimą. Ir jeigu pavyktų, pavyzdžiui, rasti kokį tą įrašą, laišką, kad štai, sakykime, Joachimas Knakfusas rašo Teodorui Narbutui, siunčiu jums tokius ir tokius piešinius su katedros vaizdais, tai būtų klausimo kaip ir nemenkas išsprendimas. Tada jau būtų galima žiūrėti toliau, iš kur pat Knakfusas gavo. Tačiau, aišku, būtų galima jau nuimti tą įtarumo šešėlį nuo Teodoro Narbuto vienareišmiškai. Juk taip atsitiko su Bychovso kronika. Juk Konstantinas Jablonskis ir aibė tyrėjo teigė labai pagristai jų manimu, su pasiremdami daugybę argumentų, kad Bychovso kronika esanti sukurta, sufalsifikuota Teodoro Narbuto. Ir kai buvo nustatyta, kad ji nėra tokia, deja, turiu pripažinti, net likus šaltiniotyrinę analizę pirmiausia kaip po tokį. Tačiau Romui Šalūgai suradus Aleksandro Bychovso laiškus Teodorui Narbutui, kuriuose rašoma, kad siunčiu jums štai šitą kroniką. Ir klausimas buvo išspręstas. Tai tą galima būtų daryti dėl Vilniaus katedros vaizdų kaip tokių. 16 amžiaus rašytojo humanisto Augustino Rotundo veikale Lietuvos istorija Narbutas surado Perkūno šventyklos aprašymą. Rotundo laikais vyravo renesanso idėjos – pasaulietiškumas, dėmesys žmogaus asmenybei, tautai ir valstybei, atgimė antikos pasaulėžiūra. 16 amžius tai buvo mūsų visuomenės tam tikros konkurencijos su lenkiškaja visuomenė laikotarpis. Ir tos dvi visuomenės kūrė ir savo istoriografijas. Tuo metu norėdamos
pabrėžti savo svarbą viena kitos atžvilgių. Ir būtent Lietuvoje atsiranda to reiškinio tam tikros apraiškos, kurios atsispindi įvairiuose šaltiniuose ir metraščiuose. Na ir žinoma, mūsų visuomenė yra įdomiausias Perkūno šventyklos atsiradimo faktas po katedrą. Kokios aplinkybės nulėmė, kad būtent toksai šventyklos aprašymas atsirado 16 amžiaus dokumentuose. Perkūno šventyklos paminėjimą turėtume matyti platesniame kontekste. Iš tikrųjų, Lietuva jau 15 amžiaus pabaigoje, 16 pradžioje įžengė į renesanso. Į renesanso epochą ir būtent renesanso idėjos, renesanso nuostatos leidžia Lietuvos intelektualams įvertinti iki krikščioniškąjį laikotarpį, savo istorijos iki krikščioniškąjį laikotarpį pagarbiai. Jau ne kaip klaida, bet kaip tam tikros didybės amžius. Grįžimasis į antiką vyko Italijoje daug anksčiau ir tai buvo antikinė kultūra jau nebe vien paniekinama pagoniška, bet gimtoji ir svarbi tautos raidai jos dabarčiai, tai buvo suvokiama antika Italijoje. Ir taip pat lietuviai jau 16 amžiaus pradžioje rašydami vidurinį metraščių sąvadą, platųjį metraščių sąvadą arba Bychoveco kroniką, jau antika, savo iki krikščioniškąjį laikotarpį traktuoja labai pagarbiai. Valdovai nekrikščionis ir Gediminas ir Algirdas yra aukštinami, taip pat aukštinami yra ir senieji papročiai. Jie nesmerkiami, pavyzdžiui, Bychoveco kronikoje, tame plačiajame Lietuvos metraščių sąvade, jau su pagarba kalbama ir apie Lizdeiką, apie Vilniaus miesto kūrimą, senieji žiniai, čia jau yra vienaip ar kitaip garbinami, aukštinami. Taip pat ir senovės lietuvių papročiai. Jie net lyginami su krikščioniškais papročiais. Pavyzdžiui, lietuvių tikėjimas, kad po mirties jie sulauks ir bendro teismo, ir teks lipti kalną, ir visa kita. Šitie papročiai dar išlikę, matyti atsiminimai išlikę 16 amžiai buvo iš senųjų laikų, bet jie traktuojami be jokio smerkimo, be ne visavertiškumo kompleksų, bet pagarbiai ir su pasididžiavimu. Tai šitą lūžį mes matom jau akivaizdžiai 15-16 amžiaus sandūroje. Renesanso paveiktos asmenybės siekia įprasminti Lietuvos praeitį, išnagrinėti tautos kilmės klausimus ir raidą, atraizgyti istorinę tiesą. 16 amžiaus viduryje atsiranda profesionalios istoriografijos poreikis. Augustinas Rotundas pirmasis ima rašyti autorinę, profesionalią jau Lietuvos istoriją, parašo Lietuvos kroniką lotyniškai ir ją įteikia Mikalojui Radvilai Juodajam, kancleriui Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, laiške rašydamas, kad jis mano, kad šitas jo darbas, jo veikalas yra valstybei būtinas. Štai supratimas, kad valstybė, tėvynė turi turėti savo istorinį pasakojimą. Ta istorija valstybei yra būtina. Ir dabar pasižiūrėkim, Rotundas niekur labai toli nuo renesansinių tokių nuostatų ir nenuklysta. Jis galim spėti savo darbe skiria antikiniam pasauliui daug dėmesio, taip pat kaip ir italų humanistai. Ta darė, Rotundas nagrinėja į krikščionišką į Lietuvos pasaulį, yra išlikę kiti jo tekstai. Jo didžiųjų kunigaikščių istorijėlė, kurią jis įteikė didžiajam kunigaikščiui ir Lenkijos karaliui Steponui Batorui, ir taip pat platus išsamus laiškas Steponui Batorui. Tame laiške Rotundas 1576 metais rašytame laiške išdėsto savo programą, tokią politinę, kultūrinę programą. Jis sako, kad Lietuviai ir Lietuva turėtų grįžti prie savo protėvių kalbos,
o ta protėvių kalba, kadangi lietuviai kilę iš romėnų, yra lotynų kalba. Ir tąją kalbą, protėvių kalba, lotynų kalba, dera rašyti ir įstatymus, nes tik šitai parašyti įstatymai garantuos visuomenėje tvarką, socialinę tvarką ir moralinę tvarką, nes rusėnų kalba nėra tobula ir atsiranda visokių dviprasmybių iš rusėniškai surašytų įstatymų ir rusėnų kalba sėja chaosą, socialinį chaosą. Lotynų kalba turėtų būti vartojama viešajame gyvenime. Štai Augustinas Rotundas, kuris buvo jėzuitų atsikelimo į Lietuvą šalininkas ir daug nuveikė, kad jėzuitai būtų pakviesti, kad atsirastų jėzuitų kolegija, vėliau ir universitetas. Augustinas Rotundas džiaugiasi rašydamas valdovui Steponui Batorui, kad jau kolegija, Vilniaus kolegija, duoda vaisių. Jau 5-6 metai jinai veikia ir jau Lietuvos jaunimas, toje kolegijoje besilavinantis, gali viešai kalbėti lotyniškai savo protėvių kalbą. Tai štai mes matom labai aiškę lotyniškąją programą. Tautinės valstybės idėja, tai vienaip ar kitaip yra valstybės, kuri grindžiama tautos kultūra. Tik suvokimas, kad ta tautos kultūra tikroji yra lotyniškoji. Tuo laikotarpiu buvo skelbiama lietuvių kilmės iš romėnų teorija, todėl lotynų kalba įgijo pranašumą. Lietuvos intelektualai buvo įsitikinę. Lotynų kalba, protėvių kalba, renesanso epochoje buvo leidžiamos lotyniškai parašytos knygos. Dar Rotundas čia labai aiškiai sako vieną dalyką, kad šitą senąją protėvių kalbą geriausiai yra išsaugoję valstiečiai. Nes senoji lietuvių kalba kaimuose dar yra išlikusi ir ji yra artima lotynų romėnų kalbai. Štai pasižiūrėkim, šitą tezę leidžia pagarbiai traktuoti liaudies kultūrą. Valstiečiai, žemieji luomai yra išsaugoję buvusią romėnų kalbą. Ir liaudies papročiuose dar išlikė iki krikščioniškojų nemažai dalykų tuo metu. Jėzuitai tai pastebi, kad dar lietuviai garbina ir žalčius ir daugybę kitų dalykų. Šventės dar senosios yra išlikusios ir ilgės ir visos kitos. Jie sulaukė tyrinėtojų dėmesio ir tų intelektualų, rimtų intelektualų, kurie projektuoja valstybės ideologiją tuo metu. Kuria tą valstybės ideologiją. Taigi, griešimasis į liaudies papročius, liaudies kultūra yra dėsningas programinis dalykas. Ir Rotundo gaila toji knyga nėra išlikusi, bet mes turim Rivijaus nedidelį nuorašėlį. Taip pat žinom, kad Rotundu rėmėsi Albertas Vijukas Kojelavičius. Jis šitai mini. Ir jo istorijoje yra labai įdomių pastabų, kurios greičiausiai buvo iš Rotundo rankraščio. Nežinia šiandien, ar jis dar bėra tas rankraštis, gali būt, kad kur nors Rusijoj po Nesvyžiaus jis gal kur nors yra nusėdęs kokiose giliose lentynose. Bet kas mums dar leidžia Rotundo kontekstą ir tos paminėtos Perkūno šventyklos kontekstą atkurt? Rotundo jaunasis bičiulis Motiejus Strijkovskis, kurį Rotundas pats globoja, teikia jam istoriografinę medžiagą ir jį aukština kaip Lietuvos istorikas savo eilėmis Rotundas. Čia irgi toks labai keistas dalykas, nevaržybos. Rotundas nesivaržo su kitu atsiradusiu istoriku, bet jam padeda. Jis tiesiog perduoda savo mokinį. Taip, jis perduoda misiją, matydamas, kad Strijkovskis dega istoriją, jis nori ir pats istoriniais darbais įsiamžinti. Jis jam padeda ir užleidžia vietą. Užleidžia vietą to pagrindinio profesionalios Lietuvos istorijos kūrėjo vietą. Rotundas labai kilniai užleidžia Motiejui Strijkovskiui. Bet dabar ką daro Motiejus Strijkovskis? Motiejus Strijkovskis įgyvendina tą pačią programą. Jis kelia lotyniškos, romėniškos Lietuvos idėją, ją toliau plėtoja, Palemono mitą toliau plėtoja savo knygose. Ir taip pat, ką jisai daro, jis labai atidus yra liaudies papročiams.
liaudės tikėjimams, liaudės papročiams, tautosakai. Motiejus Strijkovskis mini ir Sudaičio sutartinę, ją atkartoja lenkiškom frazėm, cituoja kitus karo dainų tekstus, kaip Daumantas Giedrotos kunigas ir kitus dalykus, matydamas ir šventes, pagaliau Birutės garbinimas Palangoje, tai yra jau Strijkovskio liudijimai. Jis pats keliaudamas per Lietuvą, net karaliau, po karaliaučiaus kraštą, jis fiksuoja tuos papročius, senuosius papročius ir tautosakai jis yra labai atidus. Motiejus Strijkovskis taip pat buvo Palemono legendos šalininkas. Autorius eiliuotoje kronikoje vaizdingai iliustravo romėnų kelionę į mūsų kraštus. Kūrinyje metaforiškai aprašoma, kaip Palemonas Lietuvą pavadina pažadėtąją žemę. Tačiau ir kituose Strijkovskio veikaluose gražiai atskleidžiamas senosios praeities vertinimas, perpasakojami liaudies papročiai. Strijkovskis irgi gėrisi, žavisi senaisiais iki krikščioniškais lietuvių didžiųjų kunigaikščių žygiais, jų kultūriniais pasiekimais, kai kuriais taip pat. Taigi, tas bendrasis pasakojimas, kurį sukuria Renesanso Lietuva, labai paaiškina, kodėl Rotundui rūpėjo ir Perkūno šventikla. Ir kodėl Perkūno šventiklos paminėjimas jo istorinėme pasakojime yra ryškus ir Ryvijus irgi kaip tyrinėtojas būtent tą vietą nusirašo. Tai čia man atrodo, kad abejonių, kodėl Rotundas tai mini, nėra, jeigu mes pamatome platesnį kontekstą Lietuvos. Dabar, ar sakykite, ta aplinkybė, kad Rotundas siunčia savo lotyniškąją kroniką Radvilui Juodajam, ar nepaliudytų, jog tos kronikos užsakovas yra Radvilo Juodasis? Greičiausiai taip gali būti. Mes matom ginčius jau Liubline. Vyksta ginčai, tai šiek tiek vėliau, Liublinas jau vėliau po Radvilo mirties, bet ginčai dėl istorijos, tiesa dar Varšuvos Seime Radvilui Juodajam 1564 metais Varšuvos Seime, jau dėl istorijos ginčai vyksta. Taigi mes matom, kad istorija tampa aktualus dalykas tautų santykiuose. Ne tik tai lietuvių maskvėnų, kur irgi grūmėmasi dėl istorijos, dėl istorinių interpretacijų, bet taip pat ir lenkų lietuvių santykiuose. Istorinis pasakojimas tampa svarbus. Ir lietuviai supranta jau beje Goštauto laikais, kai lietuviai į Motiejaus Miechoviečio Lenkijos istoriją reaguoja savo pasakojimu, pakoreguodami savo metraščių sąvadą. Po viduriniojo metraščio staiga labai greitai atsiranda platusis sąvadas, Bychoveco kronika 16 amžiaus 3 dešimtmetyje, kuri yra tiesiog atsakymas į lenkų pasakojimą. Lietuviai negali susitaikyti, kad jie yra žeminami dėl Žalgirio mūšio, kad jie gėdingai bėgo ir dėl kitų dalykų. Jie tiesiog atsako, pasakodami jau savo požiūrį, savo istorinį naratyvą dėstydami. Tai šiuo atveju akivaizdu, kad tai buvo ir diduomenis poreikis. Bet taip pat ir bajorija, mes galim sakyti, kad ir bajorija, platesni sluoksniai, irgi to savo pasakojimo būtinybę suvokia, poreikį suvokia, bet dar kas labai svarbu, lietuviškasis pasakojimas nuo 16 amžiaus pradžio yra kuriamas ne valdovo rūmose, bet didikų aplinkoj. Dėl to tas mūsų naratyvas, istorinis naratyvas, Renesanso laikai susiklostęs, yra perdėm respublikoniškas demokratinis. Jis kalba apie tautos kilmę, apie tautos istorinę raidą, bet ne tiek daug kalba apie valdančiosios dinastijos genealogiją ir jos istoriją. Nes karalius tai buvo tarsi dviejų tautų. Jisai negalėjo būti neobjektyvus vienai ir iškelti kitą. Nes tada jis būtų pats tarsi kiršintojas. Tai dėl to karalius negalėjo savo dvare generuoti šitos konkurencinės čia ideologijos. Gal ir galėjo. Gal jis galėjo kurt tam tikras santarvės. Santarvės ideologija ir kai kurie rūmų poetai šitą mėgino daryti.
kurdami sarmatiškąją mitologiją ir taip toliau. Bet tas sarmatiškasis pasaulyje vaizdis tai yra daugiau čia lenkiškas. Toks lenkai save čia nuo 19 amžiaus maždaug taip, jau taip, iš tų taip, sarmatų taip. Kildino, o lietuviai atsikirsdavo, mes ne, čia ne iš kažkokių sarmatų, mes iš pačių romėnų kilę. Tai buvo, bet taip pat buvo pastangų ir jungt, suderinti šituos du pasakojimus. Pavyzdžiui, Motiejus Rykovskis mėgina juos derinti ir mėgina suderinti Lietuvos, Lenkijos ir net rusėniškąjį pasakojimą įkomponuot, kad rusėnų diduomenė, rusėnų kilmės piliečiai galėtų irgi didžiuoti šitą bendrąją istoriją. Tai to meto tų naratyvų mes galim matyti įvairių. 16 amžiaus iškilios asmenybės siekė atskleisti valstybės prigimtį ir kultūrą. Nepaslaptis, įspūdingas Perkūno šventyklos aprašymas taip pat įrodo didingą lietuvių tautos praeitį. Tik kyla klausimas, ar viskuo galima tikėti? Netgi šiandien visuomenė susiskaldžiusi į dvi dalis. Viena argumentuoja, kad jokios šventyklos negalėjo būti, o kita pateikia rimtus argumentus apie buvusią Perkūno garbinimo vietą. Būtent šios diskusijos mus įpareigojo surasti atsakymą, kurį sužinosite kitoje laidoje.